Pokalbis su dienos svečiu. Erazdu radijo eteryje prasideda laida Pokalbis su dienos svečiu, na, o šiandieną mes kalbiname Mindaugą Jonušą. Prieš daugiau nei savaitę Mindaugą mes kalbinome kaip mini savanorių infocentro direktorių ir kalbėjome būtent apie tai. Šiandien mes kalbiname jį visiškai kitų tikslų apie didelius pasikeitimus jo gyvenime, apie kuriuos jis, manau, pats netrukus visiems ir papasakos. Sveiki, Mindaugai! Gerą dieną visiems ir iš tikrųjų sveikinu jūs visus, kurie girdit ir tuos, kurie šiuo metu esate kartu. Tad, Mindaugai, gal ir pradėkime nuo tų pasikeitimų. Kokie pasikeitimai patys gyvenime? Tai tie pasikeitimai galbūt buvo jau senai pamatyti ir tiesiog buvo ieškoma, kuri kongregacija ir kuris vienuolynas, tai yra pradėti žingsnį iš tikrųjų vienam iš gražiausių, mano nuomonė, bet tuo pačiu ir vienam iš griežčiausių Lietuvos vienuolyjų, tai yra Palen ir Švento Benedikto vienuolyjoje. Čia trupučiuką pertrauksiu. Mindaugai, gal prieš tai paaiškinkime klausytojams, kad jie suprastų, kokie tai gyvenime pasikeitimai ir kokia linkme, kur pats pasukai, kad būtent į vienuolystę, ne? Tai tiesiog yra, kaip ir minėjau, tai tiesiog mano gyvenime nieko naujo asmeninėme gyvenime. Tai bet tiesiog aš senai ieškojau pašaukimo į pašvęstą gyvenimą ir tiesiog kurioj kongregacijai būtų galima pasišvęsti. Po bandomojo laikotarpio, kurį aš visai nesenai turėjau pas Švento Benedikto brolius Palendriuose ir praėjau tą tokį vadinamą pradinį etapą. Ir mes nutarėme, kad visgi mes tinkame vienas kitam ir kad visgi aš norėčiau pasišvęsti pas tos brolius, būti vienas iš jų ir pasakyti ne pasaulio tuštybei. Bet, Mindaugai, vis tiek įdomu ir smalsu, kodėl pasiryžaisi šiam žingsniui, kodėl pasirinkai tai? Dėl to, kad nuo pat mažens aš turėjau labai gilų ir aišku apsisprendimą, kad aš noriu būti bažnyčios gyvenime ne tik tai eilinis, sakykime, tikintysis, bet tikrai viešpaties vienuolyno darbininkas, nes mano pats pirmas atėjimas į bažnyčią, tai buvo sekmadienį, prieš pat ryto ankstyvąsias mišias aš pasibeldžiau į vienos Klaipėdos bažnyčios zakristiją, jau ten likus iki mišių pradžios porai minučių ir paskui, aš irgi noriu ir kada tai įvyko, prieš kiek laiko maždaug? Tai gal man kaip buvo, man dabar 26, tai buvo gal iš buvo kokių 90 metų. Tiesiog tėvai vieną rytą, tiesiog vieną sekmadienio rytą neberado sūnaus lovoj, nes jis jau tuo metu prie altoriaus ir tas, vat, aš irgi noriu, jisai prilipo ir paskui buvo tam tikrų ir kunigų vedimas ir viskupų ir kažkaip tai tas prilipo ir tiesiog jau augant buvo ieškoma, kaip ir minėjau, konkreti kongregacija, o kadangi tas senasis kariškasis gėdojimas alutinų kalba, ta tyla, kuri yra persismelkė būtent Švento Benedikto broliai, tai buvo labai ryšku ir sprendas, kaip tu ir turi ir centrą, atrodo, kurį gali valdyti ir didžiuotis, kuriame apsturė veiklos ir taip toliau, bet kai tu iš tikrųjų alksti to maldos, tylos ir tos bendrystės su broliais ir tavo veikla pradeda peštis.
tarp laiko maldai ir tarp laiko centrui. Tarsi pasipriešinimas, ar ne, gaunasi? Jo, ir tada, nu, tu subrandi, kad priešintis nebegalima. Ir atsimenat, vieną kartą iš vieno išgirsti, ar nenori tarpti vienuoliu, radijo išgirsti visiškai netikėtą klausimą, ar tu nenori tarpti vienuoliu. Iš trečio žmogaus, iš kur, vat, mažiausiai, galbūt tu tikiesi. O Mindaugai, beje, pats minėjai, jog tai buvo svajonė nuo pat vaikystės. Kodėl manai, kad tai dabar yra pats tinkamiausias metas? Kodėl anksčiau galbūt to nepadarėjai? Dėl to, kad aš manau, tai buvo tas viešpaties tas išvedimas į dykumą, ieškant, kur galima būtų pasišvesti. O sulaukus 26 metų, nebe vaikiško amžiaus, yra tas metas, kad iš tikrųjų yra jau, ja, jau manau, pabandžius įvairias veiklas ir įsitikinus, kad tikrai tai aš nesu pasaulietiškas, buvo tikrai nuspręsta kongregacija, kad aš visgi to noriu ir nuo dabar noriu tai pradėti, ne nuo rytojaus. Aišku. Ir čia padėkosiu mūsų pašnekovui už pokalbį, kviečiumės jį pratęsime jau po muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Po muzikinės pertraukėlės vėlgi grįžtame į dienos svečio laidą, kurioje šiandieną kalbame su Mindaugu Jonušu, kuris netrukus pasirinks vienuolio kelią. Mindaugai, kaip laidos pradžioje kalbėjau, jog prieš kelias savaitės mes patį kalbinome kaip mini savanorių centro direktorių. Tad klausiu, kaip bus su šia įstaiga, kas jie prižiūrės? Tai šiuo metu man grįžus iš vienuolijos, kaip ir minėjau, po tų visų bandymų, tai bus atlikta iš tikrųjų ir darbai centre, nes ir ta mintim yra ir grįžti į pasaulį iki povelikio. O tai aš turiu kelis kandidatus, kuriuos stebėjau man centro vadovaujant, kurie tikrai galėtų, manau, ir padarys tikrai kur kas geresnių darbų, negu aš galėčiau padaryti, kurie galbūt labiau išmanus ir degantis dar labiau negu aš. Taigiau, o darbų darbas yra malda. Aš tikrai labai labai melsiuosi už tą centrą ir aplamai, kad analoginių centrų ir analoginių žmonių, kurie šitų užsimtų tikrai Lietuvoje netrūktų. Tai aš kaip ir iš vienos pusės lyg ir pasitraukiu iš centro, iš kitos pusės aš jame lieku kaip tas pilkasis kardinolas, kuris iš tikrųjų visą kaip rems centrą ir visada žmonės galės mane aplankyti palendriuose ir tiesiog pasitarti, jeigu jau bus kažkokia bėda. Žodžiu, patiesi, kur tas mini savanorių centras toliau tęs savo veiklą? Taip, tai tęs savo veiklą, nes kaip ir minėjau, tada ir dabar galiu pasikartoti, kad dirba plati darbininkų maža. Aha, daug kalbančių, mažai darančių, ar ne? Taip. Aišku. Dabar, Mindaugai, apie tavo pasirinkimą noriu paklausti. Jau ne kartą lankėjusi palendriuose. Papasakok apie tai, kaip viskas vyksta. Tai tą šitą galima štiek prasleisti. Tai net ir regula, pats regulos pirmas punktas apie naujokų priėmimą kalba, kad jisai negali būti lengvas. Ir pradžioj jaunolis iki savaitės laiko ir apgyvendinimas svečių namuose, bet tai vidiniam vienuolyno centre. Ir gyvena, lyg tai būtų brolis, tai tiesiog jis, ta dienotvarkė yra tokia, kad kelimasis ar tai pirmadienis ar sekmadienis yra 5 valandą ryto. Pusė šešių yra toks naktinis budėjimas, kuris realiai trunka iki kažkur 6:30. Ar nesunku keltis taip anksti ryte? Ne, tikrai ne, bent jau mano pirmos dienos natūralu, jis yra sunkesnis, bet tu paskui pranti, tikrai na, 9, kažkur po 9, iki 9:30 tikrai jau guli lovoj, dėl to, kad tu supranti, kad ore et labore, tai yra dirbk ir melskis, iš tikrųjų tavęs lauks ir rytoj.
Tai tiesiog vat, išmokti ten laiko rasti sau ir pasirūpinti savim ir to viską atiduoti į Dievo rankas rytojų ir pasme, nesirūpinti rytojim per daug. Tai tiesiog, kad tas vis ten, aš nenoriu, kad būtų suprantama, kad vienuolio gyvenimas yra kažkoks kosmosas, kažkoks nerealus. Vienuoliai ir vienuolės gyvena tą patį tą patį gyvenimą, pasaulio tą patį gyvenimą, tik tai tiek, kad krikšto slėpinį vienuoliai yra paprasti išgyventi iki galo. Tai tik tai toks skirtumas, nes ir vienuoliai ir skalbia, ir valgo, ir miega, ir dirba. Žodžiu, nenutolsta nuo buities. Tikrai ne, ir tai patys indų plovimai, grindų valymas, kilimų širbliavimas, dulkių valymas, tai yra iš tikrųjų kasdieną, nes net ir Benedikto šūkis, kaip ir minėjau, prieš tai yra ore et labore, tai yra dirb ir melskis ir tada iš tikrųjų derinį ir maldą, kur mes turime per 1-7 liturgines valandas ir darbą. Tai iš vienos pusės pasižiūrės nieko ypatingo ir tikrai nieko galbūt stebuklingo. Mhm. O čia, Mindaugai, jeigu mūsų pasiklausė, kas nors paklaus ir papirieštaraus, o kaipgi su pramogomis? Ar nepasiilgstate? Iš tikrųjų, ką reiškia pramogos? Jeigu mes, žinote, laikome pramogas ir būtinybę nuo penktadienį iki sekmadienio mirti kažkiam naktinėme klube ar ten šaudės eikių alkoholio vartojimas ar ten, nežinau, kažkokios rinčios muzikos baliai, festivaliai, tai tikrai tai nuo pat mažins man tai nebuvo ryšku. Tai aš netikiu to prioritetu ir gyvenamas pasaulyje. Tai man tai tikrai nėra kažkoks, sakykime, diskomfortas atsisakyti to ir daugiau tylėti negu kalbėti. Bet, na, nežinau, man tai tikrai nėra kažkokia bėda ir aš tikrai visiems linkėčiau prieš tą tokį tūsinimąsi prieš tas balius iš tikrųjų pagalvoti, na, kokie yra mano prioritetai, ką man tai duos, ar tai, sakykime, na, man yra reikalinga. Ir tas pas celibatas, mat vis tai juokavėm bažnyčiai, kad celibatas yra galimybė mylėti visas moteris be saiko. Ta prasme, nu, neapsiriboti vienu žmogum, nes žinot, ne lovos partnerystės sukuria meilę, ne kažkoks, nežinau, ten laukinės aistros, o iš tikrųjų meilė yra. Žinot, tiek pasaulyje yra šeimų, kurios realiai nėra šeima. Tai man nei celibato buvimas, nei net tų pramogų nebuvimas. Tai, nu, tų tokių, kurias įsivaizduoja pasaulis, trūkumas, kabutėse, tik, nu, tikrai nėra bėda, nes mano požiūris į tie patį meilę ir tie patį linksminimas yra šiek tiek kitoks. Tai supratau, kad pačiam atsisakyti pasaulietiško gyvenimo tikrai negaila. Man iš tikrųjų buvo, aš kažkaip tai jau žinodamas, kad aš turėsiu tą mėnesį apgalvojimui. Tarsi pasiruošimui, ar ne visam tam? Jo, iš tikrųjų, vieną rytą pagavusiu apgalvojant, paskui priorui sakiau, už ką man tokia kančia, už ką man tokia remtis į pasaulį. Ir vakare grįžęs į Klaipėdą, iš tikrųjų įsitikinau, kad išlipus iš autobuso, iš tos tobulos tylos, nu, tikrai, toks labai, labai, jau čia tiesiai sukaustytas ir šiek tiek gal ir nervuotas, nes, nu, ta triukšmas, jis labai, sakykime, išmuša ir tikrai labai veikia mane. Neigiamai veikia, ar ne?
Na, taip kažkaip. Kaip tik, Mindaugai, to ir noriu klausti, kas tavyje pasikeitė, kai pradėjai lankytis Palendriuose? Kas viduje tave pasikeitė? Tavyje? Tai ištarus tą taip, iš tikrųjų, apėmė, iš tikrųjų, galbūt ir aš įmenu, kalbant su priorų, iš tikrųjų, kažkoks tarbulys, sakau, šventosios dvasios įsijungimas tarbūt. Bet natūralu, kai tu supranti, kad tu ir iš tikrųjų, tu darai sprendimą visam savo likusiam gyvenimui, o ne kažkokiam mirksniui, tai supranti, kad tu turi visko atsižadėti, visko, tai yra ir telefono, ir draugų, ir visų pradėtų veiklų, ir kitur, ir toliau. Ir tada tu supranti, kad realiai tu apiplėši save, bet tik apiplėši save gali tarnauti viešpačiui ir būti jo darbininku. Tai tas iš vienos pusės apiplėšimas galbūt yra vieniems galbūt sunkus. Man, aš netgi vakar iš tikrųjų naudotumis į progą noriu pasakyti, kad iš tikrųjų socialinės tinkluose, kaip Facebookas ar netgi tas pas mano buvęs elektroninis paštas, jis nuo vakar dienos jis yra nebegaliojantis dėl to, kad na, man nebėra poreikio, o jeigu tame pačiame socialiniam tinkle kažkas aptiks Mindaugo Jonušo su mano nuotrauka, tai žinokit, kad ten yra, nu, nebe aš. Pas mus yra labiau, iš tikrųjų, propaguojama tyla, tai tasme daugiau klausyti, negu kalbėti. Nes vienuolis visom prasmėm reiškia Dievo ieškotojas, o triukšme mes negirdėsime nei viešpaties, nei savęs, nei iš tikrųjų neturėsime to ryšio ir dėl to būsime pasmerkti visom iš tikrųjų krizėm, kai su pirma, kai baigsis širdžių krizė, da baigsis visos kitos krizės. Tai tiesiog to vat ir linkėdamas ir galbūt kviesdamas į tą širdies vat ramybę, kviečiu visus, iš tikrųjų, ypatingai prieš Velykas, žengiant į ketvirtą kavienę sekmadienį ir vis arčiau esant Velykų, iš tikrųjų linkiu atrasti širdies ramybę, nes švęsti Velykas dėl to, kad švęsti, arba ateiti bažnyčią per Velykas tik dėl to, kad ateiti, suprantate, tai labai tuščia. Aš nenoriu smerkti tų, kur ateina per Velykas, bent jau galiu, kad jie bent tada ateina. Bet man, kaip manęs vice priorės paklausė, bet kaip tu manai, Mindaugai, kas yra vienuolio esmė? O vienuolio iš tikrųjų esmė yra gyvas ryšys su viešpačiu. Su neišgalvotu, su neuždarytu bažnyčios altoriuje, ne kažkokiu istoriniu personažu, o tikrai su gyvu viešpačiu. Tai jeigu aš turiu gyvą ryšį su viešpačiu, realų, intimų ryšį, maldoj, savo dienos jeigu, savo darbuose, savo šeimose, savo parapijose, savo draugų ratuose, tai tada iš tikrųjų mes įvykdom Dievo valią ir tada mes iš tikrųjų prisikeliam. Bet jeigu mes, žinot, jeigu mūsų Velykos yra veidų į mišainę ir ateimų iš bažnyčių ir laukimų, kad tik ko kryčiuo mišos baigtųsi, nes nu, manęs tūsas laukia ar ten giminės balius, tai tada na, tos Velykos tampa eilinė Lietuvos šventė, kur mes ir taip jau daug turim. Visų potekstė yra viena. Dar viena laisva diena, dar vat, viena galbūt laisva diena, gausiu dovanų, čia vat važiuosiu, čia bus linksma, čia bus va balius ir va čia mano, bet yra šventė. Ačiū tai, galbūt, labai. Neskiriant nei prasmės šventės, nei laiko. Ačiū, Mindaugai, už pokalbį ir priminsiu visiems RS2 radijo klausytojams, kad šiandieną mes laidoje kalbėjome su Mindaugu Jonušu, kuris pasirinko vienuolio kelią. Ačiū, mes Mindaugui taip pat palinkėsime ramybės. Iki.